Respublikos statyboje kasama daug būsimosios valstybinės rajoninės elektrinės pamatams. Čia visur sutiksi senus pažįstamus. Tramdydamas Nemuną, bronius Litvinas nusipelnė darbo raudonosios vėliavos ordiną. Statant Kauno hidroelektrinę pasižymėjo ir Karolis Didrikas. Jis taip pat ordininkas. Dabar Nemuno užkariautojai gavo naują kovinę užduotį. Keičiasi vietovės veidas. Greičiai šauks statybininkų miestelis. Rokiškio rajono pergalės kolūkyje paprastai derlių nuimdavo kombainai. Tačiau šiemet lietinga vasara juos teko pakeisti. Nėra kada laukti giedros, brangi tik viena valanda. Rugelių gelbėti išėjo visi kolūkiečiai. Kiekvienam savi rūpesčiai. Sutartinai dirba pergaliečiai, javapjūtė nelaukia. Ji turi būti baigta laiku ir be nuostolių. Iš gilios senovės paveldėjo mūsų liaudis nuostabų dailės meną. Eidamas iš kartos į kartą, jis vis turtėja. Kiek tokių staltys ir lovatysių per savo gyvenimą išaudė Elena Pipinienė ir pati nebepamena, o ji vis dar nepailsusi. Ir taip jau matyt buvo lemta, kad ir vyras Juozas, menininkas, jis naujų raštų kūrėjas, staklių konstruktorius. O tai, kas artima tėvų širdžiai, mielai ir vaikams. Regina jau dirba Kauno dailės kombinate. Tačiau audimo paslapčių vis dar mokosi iš mamos. Aštuntokas Juozukas, jauniausia šeimos atžala, o margaraštės juostas jau įgudusiai audžia. Liaudies meistrai Pipinės gyvena Rokiškyje, Komunarų gatvėje. Gėlis, žiedai, grožis. Štai kai išvydome užsukę į antrąją respublikinę gėlių parodą. Žinomas sostinės gėlių mėgėjas Povilas Rotomskis eksponuoja savo išvestų gėlių kolekcijas. Pernai Praha, o šiemet Vilnius grožisi Eicher Lorcus naujų rūšių gladiolėmis, daugelio atmainų kaktusais. Jaunimų sodo paviljonas virto nepaprasta gėlių karalystė. Jei nesate mezgę tinklų, nebandykite lenktyniauti su šiomis mikliomis rankomis. Jau 4 metus Klaipėdos tinklų fabriko mezgėjus, jais aprūpina mūsų žvėjus, žuklaujančius Baltijoje, tolimajame Atlante. Moterų darbas aukštai vertinamas. Neseniai darbo raudonosios vėliavos ordinu buvo apdovanota Ona Kokštaitė. Simutė atėjo saldžios dienos, bet ir rūpesčių pakanka, ypač kai pasišauni pranokti bobutę. Tokios uogienės galima būtų išvalgyti visą statinę, o jų ne vieną dešimtį gamina Vilniaus konservų fabrikas. Automatai ir mechanizmai per pamainą pripildo 70 tūkstančių stiklainių uogienės. Tokie turtingi šiemet metai. Vaisių fabrikai pasistengs, kad skanios uogienės netrūktų nei žiemą, nei vasarą. Senasis Vilniaus pedagoginis institutas. Čia mes užsukome stojimųjų egzaminų metu. Neramu. Sena išbandyta priemonė. Gal pavyks pamatyti bilietą? Šiemet stojančių į tarpę daug gamybininkų.
kol būsimieji pirmakursiai prakaituoja, sostinės statybininkai jiems baigia ruošti naujus mokslo rūmus. Jie iškilo Žvėryne, Neries upės pakrantėje. Tai Ščecinas, Lenkijos Liaudis Respublikos miestas. Jis stambus uostas, turintis daugiau kaip 250 000 gyventojų. Šiandieną net nepatikėsi, kad karo metu trečdalis miesto buvo sugriauta. O dabar Ščecinas gyventojų atžvilgių sparčiausiai augantis Lenkijos miestas. Miestui būdinga savita architektūra. Ščecinas puikuojasi žalumynais ir kvapniomis magnolijomis. Ščecinas – jaunimo miestas. Kada jis priklausė Vokietijai, jame nebuvo nei vienos aukštosios mokyklos. Šiandieną čia yra medicinos ir politechnikos institutai, aukštoji žemės ūkio mokykla. Po karo Ščecine diplomus gavo 7500 jaunų specialistų. Po kelerių metų jie dirbs Ščecine ir Ščecinui.